Gerbiamas merė, tarybos nariai, teikiu Klaipėdos miesto mero Vytauto Grubliausko siūlymą atleisti Viačeslavą Tarmanovą, Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoją iš politinio pasitikėjimo valstybės tarnautojo Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigų, atsisakius savo norių. Įpareigoti administraciją išmokėti ponui Tarmanovai 2 mėnesių darbo užmokesčio dydžio išeitinę išmoką teisės aktų nustatytą tvarką ir piniginę kompensaciją už 33,32 nepanaudotas kasmetinių atostogų dienas. Aš norėjau paklausti, ar buvo siūlyma Viačeslavui Tarmanovui atsakyti nuo išeitinį kompensaciją, kaip darosi su mokyklo darbuotojus? Ne, nebuvo siūlyma. Išklausyti gerbiamą Tarmanovą, kodėl jis savo norų palieka šitą darbą. Gerbiamas Viačeslavai, ar jūs komentuosite savo norus? Labą dieną, gerbiamas merė, gerbiamas tarybos nariai. Spalio mėnesį uždarosios akcinės bendrovės naujasis turgus valdyba paskelbė konkursą. Tai po konkurso rezultatų aš laimėjau, užimau 1 vietą ir dėl to nuo sausio 2 dienos keičiu darbo vietą savo. Ačiū, va, tiesiog gal tarybos nariams kilo klausimą, jūs tikrai padarėte savo norų, kas vertė, privertė, pasitiksite. Galime jums patrukdyti šiek tiek dėl vieno klausimo. Nuo kada jūs pradėsite dirbti turgus vadovu? Nuo sausio 2 dienos. O dabar dėl tų išeitinių, kur savivaldybėje gavote, jums... Aš dar nieko negavau. Jūs čia, jums paskyrė savivaldybė išeitinės, ar jūs čia prašėte, kad jums būtų skirtos? Niekas nepaskyrė. Nu, bet sakė... Yra pagal įstatymą. Pagal įstatymą. Ir jūs galvojat, kad tai yra etiška taip? Nežinau. Įstatymus vykdyti čia yra etiška.